Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. O bus atsitikimo koncertas? Mamon tavas ten koncertuoja prie Jūgo. O padangų gaidus dar pasai, išskada tokių įdomesnių. Drakoną kokį. Drakoną. Ai, ūsus palik. Žodžiu, vyksta Renaldo varždos kutimas. Jo, pažiūrėjau, o jeigu ūsėm tinka, paliekam ūsus pasaulyje. Ne, ne, viskas, važinomės iš visko. Kita kartą. Imk ragelį. Rankos dreba. Vakar Renaldas pralošė lažybas. Sveiki, sveiki. O aš žinau, būtų įtodėmų, kaip įtodėmų. Babyface'as įskabė. Ir viskas dar lažybų. O gal ožio barzelę paliekam? Jo. Jau ožys dabar atrodo. Eik tu. Ryti praleidė vaibą. Sako, ne, vikingas gonių. Vikingas. Lost his shape. Nu, pavėl apšinalikinis. No. O. Žiūrėk, sutapu per vizorį. Drakonas. Eina, savo. Nu, tokį klubą tikrai neįleistų. Ne, neįeičiau. Kai rokeris atrodo. Nu, įdomu, įdomu. Iš tikrųjų tai nesiskutęs nuo naujųjų, tai kiek čia išėna jau? 7,5 mėnesio. Barzdas, kurias neradoja. Užkrito už lovos. O, va. Ožio barzdą. Žino, dėl ko čia taip vyksta, bet vakargi žaidė Aurimas su Ronaldo biliardą. Ir buvo lažybas. Vienas skuta barzdą, o kitas likusią kelioną dalį vaikšto su išvišiais rūbais. Su etikete myšalio. Jo. Visą žaidimą pamatysite šiandien vloge. Da, šiandien tai pavaikščiu. Jo. Su dviem kiaušais čia. Čia kaip modė, žinai, kaip praskiria vandenis. Tai su viena pusė reikėjo atlikti. Ta prasme taip. Kaip koks šviežio atauga atrodo. Čia žinai, kaip būna anapgamo augamo. Jo, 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 jo. Apgamėlį turi. Skutimas su putom. Kaip, Vignelio, tu manęs be barzdos nesi matęs. Ne, šitas nebuvau matęs. Bet baby face'as? Nu toks, blema, dabar reikia švarinus kus. Nu vis tiek tas šelys lygas. Jo, jo, tai. Toga prie Vignelio, paklauskis, kaip valgis sekusi gaminti. Čia jūs va geras klausimas, o kaip su Jūgo komfortas? Patogu šiaip važiuoti, ar nusirusi visas galūnės? Tikrai šiaip patogu. Labai keista, bet Jūgo sėdynės turbūt vienas tokių patogesnių mašinose. Iš tokių mašinų, kur... Jie, nu... Biudžetinių? Labai biudžetinių, čia tokia jau skregos mašina. Tai taip, šiaip žiūri patoginiai. Jau įsipjojau. Jo. Matosi, kad nesiskutu. Jėko. Su abiem mašinom grįžti į Lietuvą. Bandysim. Gal su pusantros, gal su dviem. Na va, beveik finišas. Jo, dar kitą pusę. Visi klausia, kur Renaldas dingo. Renaldas nusibodo, palikom jį. Dabar realiai didėja avarijos rizika, nes tas, kas 5 sekundės žiūrės į veidrodį ir į save, mašinai vairuodamas. Man šalta veidui daros. Man nežinau, ar dėl puto, ar dėl to, kad barzdos nebėra. Kada žadate grįžti į Lietuvą? Kokį mėnesį? Mėnesį su pešiom grįžtum. Rugpjūčio 5 grubiai planuojam. Kažkas tokio. Grįžimą. Tokio neblogo vonė čia pas mus. Tikrai neblogo. Bent turim vonę. Nebaloj prausinės. Atrodė kremui sitęs. Nu, realiai rytis taip atrodė. Tik jisai su kremu taip atrodė. Nu, neskaitant, kad kraujas bėga. O. Senas vaizdas, senas vaizdas. Baby face'as, ane? Nu, toks jau. He's back. Aišku, jau pabertas biškį veidas. Jo, gali būti. Tai baika, čia gaus saulės, atsigaus.
tada būna. Kai tavo automobilis nerodo kūro. Čia tikiuosi, kad veikia taip, kaip žinai, dabartinės automobilės, kad jungi degimą. Ir pompa sukelia sniegį, bet bus lengviau su kūro. Ne, čia matyt buvo kūro kažkai dar lygti. O įsikursi. Nu, jūgo. Po truputį. Mes išbėzdėjom ir paskutinius garus, ta prasme, visiškai. Patsosą gal trauk? Ne, įkaitusi patsosos neturėjo. Let's go! Nu ką, kylom serpantinais, artėjom link vidurio, nu dar iki vidurio, čia sunku pasakyti Rumunijos, bet jau vis šistas, nu jo, galim gal ir sakyti, kad vidurys, truputį šiauriau, link miškų epicentro, tai turim čianais tokią lankytiną vietą, labiau vietovę gražią, o paskui keliausim virš Brasovo, dar aukščiau link mūsų vieferatų. Rytoj planas yra užkopti į dvi vieferatas. Temperatūra vėsta, kas yra smagu. Jau pripratė buvom prie to karščio. Nors gal ne visai pripratom, bet dabar ta vėsuma labai fainai. Ypatingai vakarais. Tai šiandien viso yra apie 7-8 valandos vairavimo. Nemažai. Nu, bet kas belieka, kai reikia visą Rumuniją pervažiuoti ir dar aplankyti šį bytą per 4 dienas. Tai spaudžiam. Buvo dingęs kuras, bet nieko, va, užspylėm, paskui dar prispylėm pilną baką. Nedingęs, o pasibaigęs. Jo, buvo visiškai pasibaigęs. Tai pilnas bakas, paskaičiavom, yra visgi 32 litrai. Tai mums užtenka. O, Natura 2000. Neblogai. Jo. Brown beers.
Na, čia jau beveik Rumunijos centras, vidurys, kalvočiausia teritorija Rumunijos. Ir visoje Rumunijoje yra apie skaičiuojamo 6000 rudųjų lokių. Didžiausia populiacija yra būtent čianais, vidury šalies. Gal neužsirausim, bet taip pat meškos yra linkusios ir eiti į miestus, ieškoti maisto, šiukšliadėžiais ir panašiai. Tai tų tokių atvejų nukentėjusių ir žuvusių nuo lokių yra. Su Eidriu nušnekėjom, tai pasitaiko tikrai. Čia viena prieš savaitę ar dvi buvo dar situacija. Kaip mano power bankelis? O, 7.3 nuo ryto. Tai va, nuo sekmanio iki rūpjūčio 5 mes su Lemona vėl padarėm nuolaidėlę jums, nuolaidos kodų Jugo 20. Visai produkcijai, nenukainuotai produkcijai tiek fizinėse, tiek elektroniniai parduotuviai 20% nuolaidą. Turėkite mintį, kad va, iki pat kelionės galo mes planuojam grįžti rūpjūčio 5. Su Jugo 20 galėsit įsigyti, ko jums reikia, Lemonai. Mums ko reikėtų? Nu, power bankų užtenka iš tiesų. Laidų irgi užtenka, tai kaip ir viskas ok. O, geras vaizdas atsivėrė. Super. Ekipažo jau nebe taip gražus tokie vaizdai, standartiniai sakė. Man tai gražu vis tiek. Bet pavyzdžiui, va, diskutavom, kas kam gražiau. Pavyzdžiui, man buvo žymiai spūdingesnis safaris po Dunojaus delta. Negu šitas tiesiog kelias, aišku, jis irgi gražus. Ryčiui gražiau yra šitas kelias negu safaris. Aišku, čia kiekvienam sentimentai dar yra atskiras dalykas, faktorius. Čia tokia kalnų kavinukė, ar viešbutukas, kažkas tai tokio. Užėjom į tualetą, o dabar traukiam toliau link Vieferatos. Mums dar keliai yra apie 3 valandėlės, tai realiai jau su tamsa atvažiuosim kažkas tai tokio, kad rytoj negaiš laiko ir iškart nuo ryto pradėti kopti. Norim įkopti 2 veferatas į 2 viršukalnės su karabinais, panaudot dar mūsų tą įrangą. Ir tada liks dar 3 dienelės Rumunijoje. Ieškam stovyklavietės. Kažkur prie kokio kanalėlio. Čia dešiniau ar tiesiai? Mandau čia. Ne, čia pievo. Jo? Čia pievo. Žodžiu, čia. O, gerai. Gal čia prie šito apeleisto pastato, žinai, kažkokio. Nežinau. Tai va, mintis būtų, jau kažkur esam plotą kokį. Gal čia, žinai, visą tą pakrantę vaisi ir nebus visiškai ploto, nežinau. Tarsi palidovo labai sunku pasakyti. Atsargi čia. O kas dar? Labai išplotėjimų nematytų. Tai gal bus koks. Ok, atvykom šiuo metu, ieškom nakvynės vietos, kadangi bookingų nebuvo. Apsistojom Hargita County, tai yra šita kaip komuna, kaip regionas padinkime. Ir yra taip, kad kadangi nebuvau gabus įskaityti rumuniškai, dar tokių žinių nėra, tai įsiverčiau straipsnį. Ir šį sekmadienį, tai yra prieš keletą dienų, 53 metų moteris buvo operuota Merkurija Ciut, tai yra šitam dideliam mieste. Kiek metų? 53. Taip. Po to
kai būtent šitam regione, kur šiuo metu mes esam, buvo užpulta meškos. Ir įdomi statistika ta, kad per paskutinės 48 valandas nuo šios straipsnių buvo 2 meškų užpulim. Tai žiūrėsim, kaip seksis šį vakarą. Esam miškų epicentre, raudonoj zonai. Nice and easy. Mano kaip tik raudona palapinė. A, tai svarbu varškės pavalgyti. Nu ką, girdėt, ką Rinaldas sakė? Meškučių čia yra. Statistiškai tokiam plote 4-5-6 šimtai, o čia yra apie 1500. Taip grubiai 3 kartus daugiau yra meškų šitam regione, kurio dydis apie kaip Kauno. Nu gal niekas neužkrys iš to 1500. Nežinau, kažkaip chill atsiplaidavęs. Jo, ką esim mėgoti, rytoj laukia referatą. Gal viena, gal dvi. Bus matyti, įdomu. Pakopinėsim, palaipėsim. Orai truputį atvėso, kas tikrai fainai, nes jau tie karšiai, tai čia mas buvo žiauriai uždaužę. Tai dabar va jau kokia antra kelinta dienelė, taip čiučiut vėsiau, plius šiandien iš viso saulės ne per daugiausiai buvo, tai tikrai jau galima komfortiškai keliauti, nes mūsų oro kondicionierius tai yra tiesiog langas atidarytas ir viskas. Tai aš manau, gal net jau net mūsų kūnai adaptavosi truputį prie to karščio. Tokio. Tai atkeliaus Lietuvą tikrai nesukepsim, tikėkimės. Tokios naujienos. Jo, tai Lemono nuolaidėlė iki pat kelionės galo. Kodas Jugo 20. Va. Ir susitiksim kažkur žiūtojo papėdėjai, antroso, kabant. Na ir žinoma, jeigu čia naktis saugiai praeis. Gerai, šaika. Čiau.